Nailweb LT. Lengvos medžio metalo sijos pramoniniams ir gyvenamiesiems pastatams. Štil numeris vienas pasaulyje. Sveiki gyvi, čia laida apie žuklę. Netrukus trumpai apie tai, ką matysite šiandien. Šiandien laidoje prisiminsime seną žvejų posakį, jog per nekybą ir vėžys yra žuvis. Tiesa, ne kiekvienas gali atsakyti į klausimą, kokios vėžių rūšys gyvena mūsų vandenyse, kurios yra labiausiai vertinamos, o kitos net skatinamos naikinti. Netrukus laidoje papasakosime ne tik apie tai, bet tuo pačiu pakviesime pasižiūrėti, kokiais įrankiais ir masalais vėžius gaudyti galima, kur jų reikia ieškoti, kuriuos žnipliuočius galime pasiimti ir susikurti delikatesinę vakarienę ant ežero kranto. Kantrybės gaudiklės užmesime netrukus, iškart po reklaminės pertraukos. Tubertinė naujiena Lietuvoje. Tubertinė. Viskas, ko reikia žvejui. Surinkti stogo konstrukciją ar perdangą paprasta naudojant ypač lengvas bei tvirtas Nailweb medžio metalo sijas. Jos paprastai montuojamos, gali atlaikyti įvairias apkrovas, yra greitai pagaminamos. Nailweb sijomis galima uždengti iki 30 metrų tarpą tarp sienų, nenaudojant papildomų atramų. Nailweb sijos tinka visų paskirčių statiniams. Štil numeris vienas pasaulyje. Išsivalyk kiemą. Metalo laužą pavers pinigais. Skambink 8682 41495. UAB Pran Metal. Tubertinė naujiena Lietuvoje. Tubertinė. Viskas, ko reikia žvejui. Šiandien laidoje apie žuklę nesugausime nei vienos žuvies, nenaudosime nei valo, nei kabliuko, tačiau pagal mėgėjiško žuklės taisyklės mes vis tik žvejosime ir be laimikių negrįšime. Be didelių išvedžiojimų jau anonse minėjome, kad šiandien gaudysime vėžius ir bendrais bruožais papasakosime, kaip tai daryti, nes visko papasakoti per pusvalandį beveik neįmanoma. Beje, vėžys yra vienintelis gyvūnas be žuvų, kurio gaudimas yra aprašytas mėgėjiško žuklės taisyklėse. Tad susiruošę vežiauti, atminkite, jog privalote turėti žvejo bilietą, laikyti sugavimo normų, įrankių bei laimikio dydžio taisyklių. Ko gero svarbiausia, nuo ko reikėtų pradėti, tai gaudimo įrankiai, nes vietinių lietuviškų vėžių gaudimas rankomis nardant ar prismeigus jauką prie krantės dugne jau senokai yra draudžiamas. Vėžiai pas mus yra gaudomi štai tokiais įrankiais. Tai yra bučiukai, specialiai skirti vėžiams gaudyti arba žvejoti galbūt. Bučiukas tai yra tokia paprasta konstrukcija. Šiuo atveju štai jį galima transportuoti štai taip sudėjus, o išskleidus gaunasi štai toks gražus bučiukas. Viename gale yra viena skilutė, kitam gale yra dar viena skilutė, o štai per vidurį yra užtrauktukas, kurį galima atsekti ir patalpinti čia masalą vėžiams. O štai yra toks vienas iš žuklės išleistinų žuklės būdų. Tai yra bučiukas ir štai kažkas panašaus į štai tokį samtelį. Tai yra paprasčiausiai, sakykime, iš vielos sulenktas ratas, arba gali būti du ratai, kuris vienas pakeliamas ištraukiant, kad vėžys nepabėgtų.
gaunasi toks kaip puodas, toks, sakykime, uždanga tokia pasikelia. Vėžys gali lengvai įlipti, tačiau pakėlus išlipti jau nebegali. Na ir dar norėčiau priminti, kad kiekvienas žvejas gali žvejoti viso labo tik su 5 įrankiais. Tai yra arba 5 bučiukais, arba 5 samteliais. Daugiau negalima. Beje, čia mes kalbėjome apie vietinius, tai yra siauražnyplius ir plačiažnyplius vėžius. O jeigu mes kalbame apie invazines rūšis, tai yra žymėtieji ir margieji, kurių uodegėlės yra, na, taip išmargintos, tuomet juos galima gaudyti visais metų laikais, visais įmanomais būdais ir įrankiais, ir jų sugavimo kiekis yra nelimituojamas. O štai, kalbant apie vietinės rūšis, tai juos galima gaudyti tik tais nuo Liepos 15 dienos iki spalio 15 dienos ir tik tai 50 vienetų ir tik tai 2 įmanomais būdais. Tai yra bučiukais, kuriuos rodžiau, ir samteliais. Viskas. Ir to užtenka. Leiskime jiems gyventi. Iš tikrųjų, tai yra vietinės rūšys, kurias invazinės rūšys labai, labai kankina, sakykime, labai skriaudžia. Ypatingai, žymėti į vėžiai, kurie nešioja maro užkratą. Ir tuomet, reiškia, būtent ne maisto bazene kažkuo tai nukonkuruoja, bet tiesiog užkrečia ligomis ir jie paprasčiausiai vietiniai vėžiai, na, išnyksta, išmiršta. Apie tai, kaip atskirti 4 pagrindines vietinės ir invazinės mūsų vandenų vėžių rūšis, jei dar gerai jų nepažįstate, nesunkiai sužinosite internete. Tai išties labai svarbu, nes nelaiku arba per daug vietinių plačiažnyplių ar siauražnyplių sugavę, galite ir baudą užsitraukti ir tiesiog padaryti žalą gamtai, ko nenori joks savęs gerbintis žvejas. Na, o kalbant apie masalus vėžiams, jie nėra kažkuo ypatingi. Žnypliuočiams patinka aštrus kvapas, todėl kažkas naudoja kiaulės ar vištos kepenėlių gabaliuką, kažkas varlę ar žuvį. Mes ir mūsų pažįstami vėžiautojai neretai renkamės jūrinę žuvį. Šiltame vandenyje jis kleidžia labai ryškų kvapą ir toks variantas mums jau pasiteisino ne vieną kartą. Tiesa, ne ką mažiau svarbus kitas niuansas – tai masalo pritvirtinimas gaudyklės viduje. Masalą dedant į tą bučiuką vadinamą, jis yra patalpinamas kažkur tai viduryje bučiuko. Aš nebereikalo sakau viduryje, nes vidurys bučiuko tai yra ne kažkur tai ant dugno, ne viršui pririštas, o štai kažkur tai šioje vietoje. Nes vėžys, priėjęs prie bučiuko, jeigu ras masalą kažkur tai pačioje arba viršuje, jis neturės poreikio lysti kažkur tai ieškoti įėjimo į bučiuką. Jis tiesiog prieis iš šono, iš apačios arba iš viršaus ir grauž masalą. O jeigu mes jį pririšime štai ant vilutės, kuri štai čia yra paruošta, kažkur tai čia, va, kaip sakiau, viduryje, tuomet vėžys jo negalės pasiekti. Negalės pasiekti, jaus kvapą ir bandys surasti vietą, per kurią įeiti į štai šį bučiuką. Ir tokiu būdu jau išeiti jis nebegalės. Žinoma, bet kuriam vežiauti dar nebandžiusiam gali kilti klausimas. O kur juos žvejoti? Šie skanų sutvėrimai gyvena upėse, upeliuose, ežeruose ir tvenkiniuose. Tačiau prieš merkiant bučių vertėtų surinkti daugiau informacijos apie patį vandens telkinį, nes ne visose vandenyse vėžių populiacija yra vienoda. Kadangi senaisiais būdais galima gaudyti tik invazinius, menkaverčius ir nedidukus vėžius, kurie beveik okupavo priekrantes, tad mūsiškiams plačiažnypliams mes gaudiklę statome kiek giliau. Ieškome mažiau apžėlusio dugno su akmenimis, gelmėje nuo 3 iki maždaug 7 metrų. Jei taip sakant, kibimo nesulaukite, kas gerą pusvalandį vertėtų pakeisti bučiuko vietą ir už kantrybę tikrai būsite apdovanoti. Aš naudoju tokią taktiką, kad bučiuką metu, sakykime, 3-4 metrų gylyje pastatau ir palieku. Ir beje, juos reikia dažnokai patikrinti ir pakeisti jų vietas. Nes vėžiai, sakykime, na, maitinasi vienoje vietoje, paskui gali pasitraukti toliau, migruoti ir taip toliau. Todėl, na, keičiant vietas, eksperimentuojant, tiesiog galima pasiekti daug geresnių rezultatų. Beje, kalbant apie invazinės rūšis, jasgi, kaip sakiau, galima vėlgi tais pačiais senoviniais būdais rinkti ir dabar. Ar tuos vėžius tiesiog galima prismėgti masalą ir dieną, ir naktį, su švieselė, visais įmanomais būdais. Ir netgi yra tas tie žuklės būdai tiesiog skatinami, kad juos kuo greičiau užgaudyti ir kad kuo jų būtų mažiau, nes jie veisėsi labai greitai plinta
ir, na, be abejo, vietinės aborigeninės rūšis įstumė. Ir dabar toms vietinėms aborigeninėms rūšims tenka krautis kiek giliau į gelmę ir jie yra sutinkami 6, 7, 5 metrų gylyje, na, be abejo, ir 3-4 metrų gylyje. Todėl, kaip sakau, jeigu pastatome štai gaudyklę tokioje vietoje, 3-4 metrų gylyje, tad tuomet galima ten prikviesti ir vienus, ir kitus, ir trečius vėžius. Tiek štai teorijos glaustai. Išties, papasakoti apie vėžių žūklę smulkiai prireiktų nemažai laiko, nes šie gyviai nėra tokie kvailiukai, kaip gali pasirodyti, ir ieškant jų bei viliojant į gaudikles, kitą kartą galima patirti visišką fiasko. Būna taip, jog jie lygiai kaip ir žuvys, nesimaitina ir, kaip čia pasakius, visiškai nekimba. Tai yra tupi pasislėpę savo urveliuose ir visos žvejo žinios, bučiai ir masalai jiems visiškai nerūpi. Na kągi, sulaukę gražaus vakaro, pagaliau leidžiamės į ežerą. Echoloto pagalba susiradę įdomų dugno ruožą tikimės, jog čia turi būti vėžių ir leidžiame pirmąjį bučių. Beje, būtent vėžių žuklėje, jeigu žvejojame vėžius dviese, trise, kuomet naudojame ar 10 ar 15 gaudyklių, labai reikalingas tas GPS-as vadinamas, GPS navigatorius. Ką jis duoda? Jo pagalba galime susižymėti visur suleistos mūsų bučiukus, gaudyklės ir tokiu būdu, na, tiesiog nepasiklysti ir labai lengva pagal nupieštą vadinamą tą treką, tą kelią GPS-o galima rasti tiesiog visą laiką plaukti tuo pačiu maršrutu ir surasti savo bučiukus vieną po kito. Tiesiog nepraleisti ir žinosti, kur jie yra. O jeigu jau pakeitėte dislokaciją, tiesiog ištrinate tašką, kurį pažymėjote toje vietoje, ar pažymite naują tašką. Viskas labai paprasta. Nepakenks be abejo pastatyti vieną kitą gaudyklę visai netoli žolių linijų, netoli švendrų linijos, nes čia yra gausu vėžių maisto ir manau, kad čia jie turėtų, na, tiesiog atropoti, maitintis ir, na, galbūt įlys į mūsų jiems paspęstus žabangus. Kaip sakiau, masalas šiuo atveju mūsų yra jūrinė žuvis, tai yra paprasčiausia strimėlė. Maža strimėlė, to užtenka. Jų reikia kažkiek turėti, nusipirkti kilogramą, jos kainuoja viso labo 5 litus. Išlaidos žūkliai be abejo labai mažos. Ir kilogramo, na, jums užteks visai nakčiai. Tik nepamirškite, kad žvejojant vėžius, galima jūs sužvejoti mūsų vietinių vėžių tik 50 vienetų vienam žmogui. Beje, labai įdomus momentas yra tas, kad įstatymas reglamentuoja, kad jūs žvejodami invazinius vėžius galite pastatyti neribotą kiekį gaudyklių, žvejoti rankomis, nardydami visokiausiais įvairiausiais būdais, kokie tik tai šaus jums į galvą. Tačiau tokiu atveju visus sužvejotus vietinius vėžius reikia paleisti nedelsiant atgal į vandenį. Tai reiškia, kad jeigu jūsų skiaurėje, jūsų kibire, sakykim, atsiras vietinis vėžys, o jūs žvejojate, na, vienas su 20 gaudyklių ir teigite, kad žvejoju tik tai invazinius vėžius, deja, baudos išvengti nepavyks. Maždaug po pusvalandžio, po 45 minučių maždaug galima jau bus, na, tiesiog patikrinti. Sumetę visas gaudyklės ir valandėlę palaukę, su nekantrumu laukiame jų tikrinti. Beje, tamsos laukti neverta. Nors visiškai sutemus vėžiai aktyvesni, tačiau didesnėme gylyje jie nemiega ir ieško maisto. Tai paliudijo ne tik mūsų bičiuliai narai, tačiau ir mūsų patirtis. Eilę metų žvejodami vėžius, juos sėkmingai į gaudyklės prisiviliojame ir dieną.
Egzistuoja toks, sakykime, stereotipas galbūt, kad vėžiai maitinasi tik naktį. Deja, taip nėra. Aš turiu keletą draugų narų, kurie mane patikino, kad tikrai vėžiai maitinasi ir dieną. Tačiau, žinoma, ne arti kranto, ne tose vietose, kur yra atvira ir šviesu, bet ten, kur gilesnėse vietose, kur yra daugiau augmenijos, kur tamsu, ten vėžiai maitinasi ir dieną. Ir be abejo, jeigu oras būna apniukęs, irgi jiems yra labai geros sąlygos maitintis. Todėl, na, tas mitas, kad vėžį galima sužvejoti tik tai naktį ir surasti, sakykime, pastačius jam gaudyklę, nėra tiesa. Be abejo, jeigu yra labai giedra, labai šviesus dugnas, tai, kaip sakiau, vėžiai turi labai daug priešų, kurie visi nori juos kažkaip tai paragauti, žodžiu, tų vėžių. Bet iš tikrųjų, vėžiai maitinasi be abejo ir dieną. Na, žinoma, galbūt ne visada. Žinoma, vakarinis ar naktinis vėžiavimas yra kur kas įdomesnis, apgaubtas paslaptimi ir savotišku žavesiu, tačiau jis turi ir vieną minusą. Jei ryte jums reikia kažkur skubėti, po bemiegės nakties nauja diena būna gerokai sugadinta, nežiūrint į tai, kad naktį turėjote gausybę gerų emocijų. Ką jūs manot? Ha, prašom. Vienas. Nors, aišku, kokybė šių bučiukų pirktinių yra šiaip sau, tačiau štai, žiūrėkit, kaip ten bebūtų, vėžys yra. Ir štai, ką mes kalbėjome apie pačius vėžius. Čia yra tas mūsų tikrasis plačiažnyplis vėžys. Nes, štai, žiūrėkit, uodegėlė yra lygi. Jokių rainelių nėra nuo degėlės, to kaklelio galbūt vadinamo. Be abejo, jis yra labai mažas vėžys, tokį tikrai reikia paleisti, tačiau diena, sakykime, demonstracijos dėliai, šiek tiek mes jį pakankinkime. Vat, jis, kad ir, sakykime, plačiažnyplis vėžys, bet jis yra dar mažytis, neužaugęs, todėl tos žnypliukės yra nedidelės, bet tai yra tikras plačiažnyplis lietuviškas mūsų vietinis vėžys. Na, žinoma, mes jį skubiai paleisime, nes tokių vėžių imti negalima. Dar vienas plūduras jau čia negiliai, labai negiliai, 1,5 metro gelmėje tik tai. Na, pažiūrėsime, kaipgi čia mums pasisekė. Štai jums rezultatas, 0. Čia vėžių nėra. Gelmė mažesnė, dar pilnai nesutemo ir vėžių nėra. Tačiau mes vilties neprarandame, kol kas dar jis tegul čia būna. Jeigu dar kartą priplauksime ir bus tuščias, žinoma, reikės pakeisti vietą. Nors mūsų vėžiavimo pradžia nebuvo labai įkvepianti, tačiau vėliau mums sekėsi visai neblogai. Nors ir ne į visus, tačiau į mūsų bučiukus vėžiai pradėjo lysti apie 8-9 valandą vakaro. Dar labai džiugino tai, jog nemaža dalis jų buvo tikrieji vietiniai plačiažnypliai. Mažuosius metėme atgal į vandenį, o invazinius rainius dėjome į kibirėlį bei ruošėmės skaniai pavakarieniauti. Priglaudėme ir kelis plačiažnyplius, tačiau tik tuos, kurie yra didesni nei 10 cm nuo nosies iki uodegos galiuko, kaip aprašyta mėgėjiško žuklės taisyklėse. Vėžius pamatuoti visiškai nesunku, pasiėmus paprasčiausią kanceliarinę liniuotę. Žvejo širdį nuramino ir tai, kad neradome nei vieno žymėtojo vėžio, kuris užkrečia vietinius maru ir tokiu būdu užkariauja vandens telkinį, išstumdamas didelius mūsų žnypliuočius. Šitas vėžiukas jau yra invazinis. Tikras invazinis vėžys. Žiūrėkit, uodega yra su tokiais plėmais. Rainas jis. Raina uodega. Todėl jau mes jo tikrai nepaleisime. Jis keliaus į kibirą ir keliaus į puodą. Juos reikia naikinti ir nepalikti ežere. Štai va šis vėžys yra tikrai mūsų lietuviškas plačiažnyplis. Žiūrėkite, rausvas pilvelis,
raudonas. Ir plačios, didelės žnyplės ir jokių rainumų ant uodegėlės. Štai galime sulyginti du maždaug vienodo dydžio vėžius. O štai šis dešinėje mano rankoje yra mūsų vietinis plačiažnyplis. Ir kairėje rankoje yra invazinis rainis, vadinamas rainasis vėžys. Ir štai jų, žiūrėkite, kaip skiriasi uodegėlės. Vienam yra rainumai, o kitoje, kita uodegėlė, lygi vienodos spalvos. Beje, skiriasi ir patys pilvai. Apatinė dalis, žiūrėkite, šis yra rausvas, lietuviškas, o invazinis yra toks balkšvas, šviesus. Galbūt filmuojant, tuo labiau, kad vakarėje šviesos mažai, yra sunku, kad skirti, sakykime, tas rūšis, tačiau internete iš tikrųjų yra labai daug medžiagos ir galime labai nesunkiai tiesiog pažiūrėti, pamatyti viską ir atskirti. O sugavus juos ir sulyginus vieną su kitu iš karto, labai puikiai matomi skirtumai. Tas mitas, kad lietuviškų vėžių, mūsų tikrųjų aborigeninių vėžių yra nelikę Lietuvoje, yra neteisingas. Iš tikrųjų, na, gal jų stipriai sumažėja, bet jų tikrai, tikrai dar yra. Ir jeigu mes imsimės priemonių ir tiesiog, na, žvejosime atsakingai, manau, kad jų daugės. Be abejo, reikia pirmiausiai irgi dėti daug pastangų, kad išnaikintume invazinės rūšis, kurios labai stipriai kenkia šioms mūsų lietuviškoms vietinėms rūšims. Kągi, štai taip smagiai praleidome vakarą ant vandens. Tupėti per naktį tikslo neturėjome. Svarbiausia mums buvo pasidalinti savo vėžių gaudymo patirtimi, nors tikime, jog įvairiausių jų viliojimo gudrybių bei savų, gal net kardinaliai besiskiriančių receptų, turite ir jūs. Na, o mes kelis syk iškėlę bučiukus ir sugavę per 30 imamų įvairių rūšių vėžių susiruošėme į krantą, kur vėžiautojo visada laukia smagiausia dalis. Vaišės prie vandens, grojant uodų, paukščių ir žiogų orkestrui. Užtenka turėti puodą verdančio vandens, keletą saujų krapų, pipirų ir po 15 minučių jau galima skanauti, ką tik ežero dugne ropojusius vėžius. Atminkite, jog negalima virti ir valgyti negyvo vėžio, antraip galite stipriai apsinuodyti. Laida apie žūklę skelbia trofėjinio laimikio konkursą. Jei tau pavyko sužvejoti įspūdingo dydžio žuvį, nedvejodamas siųsk jos nuotraukas elektroniniu paštu apie žūklę @gmail.com. Parašyk mums, kur, kada ir ant ko žuvis buvo sugauta ir, žinoma, nepamiršk nurodyti tikslaus laimikio svorio ir ilgio. Kiekvieną savaitę išrinksime vieną trofėjinio laimikio konkurso nugalėtoją, kuriam mūsų laidos draugas aukštos kokybės žūklės įrankiai Tubertini padovanos vertingus prizus. Primename, laimikių nuotraukas mums galite siųsti elektroniniu paštu apie žūklę @gmail.com. Šią savaitę konkurso nugalėtojus skelbėme Aidą Tamošaitį, kuris mums atsiuntė gražaus ūsoriaus nuotrauką. Žvejys 5,5 kg žuvį sugavo Nemune ties Viešvile. Ūsoriaus ilgis buvo 77 cm, o susiviliojo jis musės lervų ir kukurūzo sumuštiniu. Sveikiname Aidą, jis tikrai nusipelnė mūsų draugo Tubertini prizų. Jei ir jums pavyko sugauti kažką įdomaus bei didelio, mes visada laukiame laimikių nuotraukų. Tai štai taip šiandien praleidome vakarą vėžiaudami gamtoje. Kaip matėte, tai iš tikrųjų labai paprasta ir tai gali išmokti kiekvienas žmogus. Na, o šiandien viskas. Susitiksime lygiai po savaitės. Ate. Štil numeris vienas pasaulyje. Nailweb LT. Lengvos medžio metalo sijos pramoniniams ir gyvenamiesiems pastatams.